skarbling radinys. Tai yra tokia knygutė. Prieš, nežinau, prieš pusmetį, kiek čia išleidom, kol nedabatys. Ir aš prieš šnekėdamas apie ją, pasakysiu pirmiausia tai, kas man yra šiandien svarbiausia. Šiemet, 14 metais, sukanka 20 metų, kai Tauro apygardos partizanų įkūrėjas kunigas Antanas Vylius, grįžęs iš tremties, nuvedė muziejaus darbuotojus į Skardupius ir parodė vietą, kurioje buvo užmūryti tos apygardos įkūrimo dokumentai. Menka data, bet data, menka sukaktis, bet sukaktis. Ir vis dėlto įdomi, nes Tauro apygardos įkūrimo dokumentai yra Lietuvoje vieninteliai. Tai yra mūsų apygarda, yra vieninteliai, kuri išsaugojo savo įkūrimo dokumentus. Tai vis dėlto istorija, kaip bebūtų. Ir žinoma, malonu, kad jie, malonu, man sako, kaip čia pasakyti, kad tie dokumentai atsidūrė mano muziejuje, mano šneku, reiškia, Marijampolės Tauro apygardos partizanų muziejuje, buvo mano žiniuje ir aš ir atsirado galimybių juos paviešinti, paskelbti. Šitame albumėlyje yra tų visų dokumentų spalvotos kopijos. Padarytos labai kokybiškai, čia mes dirbom su broliu, jisai kaip žinovas su kompiuteriais dirbti, aš tik tai popieriukus galiu skaityti ir džiaugiuosi, kad tas išėjau. Dabar šitas šiandienos mano vadinamas pranešimas. Tai yra ne pranešimas, viskas, kas yra, ką aš norėčiau pasakyti tam pranešime, yra surašyta šitoje knygoje, įžangoje, ir viskas yra pakartuota šiandienos Terra et Visionorum tam straipsnėje. Žodžiu, ten yra viskas, išskyrus galbūt nuotraukas. Šitas vis dėlto šiandienos mano čia pasirodymas yra prasmingas todėl, kad partizanai Prabulis ir Kriščiūnas, apie kuriems šiandienos konferencija skirta, buvo Tauro apygardos partizanai. Kaip bebūtų, Kriščiūnas dar buvo susijęs dar gana stipriai ir su Dainavos apygarda, bet jisai vis dėlto buvo paliktas Puniske tam, kad palaikytų ryšį tarp šitų apygardų ir tarp Lietuvos partizanų ir vakarų. Vakarai partizanam labai rūpėjo ir vakarai, reikia pasakyti, kad su mumis elgėsi nelabai jau taip rūpestingai. Ir mes dažnai dažnai mums tekdavo nusivilti dėl mūsų pastangų partizaninę kovą suderinti su vakarais. Čia jau atskirai ilga kova. Ir todėl šiandien aš jūsų daug nevargindamas, aš tik tai truputį pakomentuosiu štai šitų visų žmonių, šitų visų vyrų, kurių čia yra nuotraukos šitoje knygoje. Čia visi tie, kurie prisidėjo prie Tauro apygardos įkūrimo. Šitų visų vyrų žemišką likimą. Arba tą pabaigą to likimo. Reiškia, labai neilgai tik tai, kas įdomiau. Kas įdomiausia. Įdomiausia man yra tas, kad po atgimimo, kai pradėjau domėtis, taip man teko, ar kaip čia išpuolį, susidurti su partizaninė kova. Specialiai tam nesiruošiau, nieko. Aš esu lituanistas, ne istorikas. Bet susidūrėjau su tai kova. Ir kai pradėjau aiškintis, kad tas įvyko tais metais, tais metais, ten mano tėtė gimė tais metais, o ten jau draugas žuvo tais metais, tai šitie visi partizanai dar yra mūsų bent jau mano amžiaus žmonių, tėvų amžiaus. Tai kitaip sakant, ta partizaninė kova, ta Lietuvos valstybės kūrimasis, jos okupacija, jos atgimimas, atkūrimas, viskas, tai viskas yra čia pat.
Istorijos akimis tai yra akimirka, ir, o mes, pasirodo, mes vis dėlto esame susiję su ta istorija. Ir kartais net keista, kai pažiūrėt, va, tai, va tas kunigas tada, tada gimė. Taigi, mano, sakau, tėvas gimėjo metai, aš pagal tai viską vertinu. Jis gimės 15 metais. Tie vyrukai, kurie išėjo į partizanus, buvo kada? 47 metai. Kiek jiems buvo metų? Nu? 30, 32 arba jaunesni, kurie išėjo. Taigi viskas yra čia pat. Ir už tai, tai ką aš dabar, aš tik tai dabar pasakysiu tai, kas, ko šitoje knygoje nėra ir ką galbūt vienam kitam jūsų galbūt bus įdomu sužinoti. Tarkim, tas pats, ir dar ką noriu pasakyti. Punskas buvo neatsitiktinai paimta vieta, kurio tie partizanai apsigyveno veikiai. Jau kuriant partizanų Taurų apygardą, o jinai buvo įkurta 45 metų rugpjūčio 15 dieną, čia yra tas dokumentas, yra netgi šiandienus, tai yra Etvizinorum, yra jisai pakartotas pirmas puslapis, bet jisai jau maždaug taip atrodo. Maždaug taip. Ranka rašyti keturi puslapiai, tokio didumo, tokio formato ir tokio spalvos, viskas tinka. Viskas. Tai štai, šitas kuriant Taurų apygardą, jau išleidžiant pirmą Taurų apygardos įsakymą, buvo paskelbta, kad reikia užmėgsti ryšius su Lenkijoje esančiais lietuviais, su Seinų krašto lietuviais. Va. Tai ir šitie ryšiai buvo užmėgsti, jie visat nuolat buvo kartojami, nes šitiem Lietuvos partizanai jautė, kad Lenkijos lietuviškas sanklavas, šitie gyvenantys čia lietuviai, yra vienintelė galimybė kažkokiu tai būdu pasiekti vakarus. Toliau buvo geležinė siena, viskas, nepraeisi. Ką bedarytum? O štai čia vis tiek gyveno daugeliu ir broliai, ir tėvai, ir giminės, ir kiti, ir draugai. Per sieną dar karo pirmom dienom, ypač pokario pirmom dienom, dar buvo galima pereiti. Marijampolės pakraštyje Daukšiuose, prie Žuvinto ežero kaimelį, gyvena Juozas Radzevičius, buvęs partizanas, kuris kovojo Lenkijoje su Lenkų partizanų Vin Volnosti, nepadlėglasti, kaip anizavyslasti, nežinau kaip tenai, šitų Lenkų grupėje. Jis dar gyvas. Jisai perėjo iš savo Daukšių, partizaninių karų pradžioje, jisai perėjo čia kažkur tai ties tuo ilgų ežerų, kaip jis ten, perėjo per sieną jau, čia stojo tą partizanų būdį, partizanavo, kai partizanų Lenkijoje buvo paskelbta amnestija, jisai jų būdys amnestavo, visi sudėjo ginklus, jie visi gavo dokumentus ir visi buvo paleisti. Ir įdomiausia, kad net man dabar keista, kaip gali būti paleido buvusi priešininką valdžiai, jo paskui nerepresavo, negaudė. Tarybų sąjungoje visus Lietuvoje tarybų, sakykime, visus tos reabilitacijos, legalizacijos, kaip te sakoma, visos po dviejų mėnesių baigdavosi suėmimu į lageriais. Iki vieno, ne vieno nebuvo partizano, kad jį valdžia paliktų laisvai gyventi. O Lenkija buvo žmoniškiau šiuo atveju pasilgyti. Tai va, štai jisai perėjo tą sieną. Toliau, kai jį reabilitavo, kai jį amnestavo, jisai vėl tuo pačiu keliu grįžo į Lietuvą, į savo kaimuką, jau į partizanus nėjo, jau buvo 40 kurie atlėtė, kurie metai, ne 40, po 5 ten. Jisai grįžo į Lietuvą, į savo kaimuką, jį ten gyveno ir jo niekas kaimas tylėjo, neišdavė, o valdžia nesuodė, kad čia gyveno banditas. Va. Tai kokie buvo ryšiai apie tą sieną. Ir kai šitą Taurų apygardą 45 metais įsikūrė, tai Kalvarijos partizanai buvo pavadinti 4-ąją, vėliau 44-ąją kuopą, ir tos kuopos žinioje buvo šito lenkiško anklavo lietuviai, Seinijos lietuvių partizanai, to Kalvarijos kuopos žinioje. Pirmas, kuris perėjo per sieną į Lenkiją, tai buvo Valenta, partizanas Valenta iš Kalvarijos, jisai 45 metų dar kovą pasiėmęs dar vieną partizaną Kubilių slapyvadį Mešką, atėjo čia į Punską ir užmezgė kontaktus. Atėjo pažiūrėti, kokius sąlygos čia įkūti partizaninį būrį, kad būtų kažkiek tai partizanų. Jiems tas pavyko.
Vėliau šitų žygių buvo sėkmingų, buvo nesėkmingų, buvo išdavysčių, kiti žuvo pensiną. Bet štai jau nuo tada Lenkijos šitas Punskas buvo Lietuvos partizanų akiratyje. Ir visą laiką, ir neatsitiktinai ėjo Lukša ir Prabulis. Lukša du kartus ėjo per sieną. Tai visi kitai žino, aš jį kartuoju tik tam, kad aš užmirštu, tai aš savo, kad atsiminčiau. Ėjo per sieną tam, kad užmėgsti Lietuvos partizanų kontaktus su vakarų lietuviais, su vakarų emigracinėje, galbūt, nu, kaip čia visuomenė, kad jie kažkokią paramą gautų, kad pasaulį praneštų. Vakarai tą žadėjo, bet nieko nepadarė. Gerai Brazaitis parašė, mes buvom palikti vieni kovoti. Ir šitos pastangos būtent ėjo per Seinus. Todėl, kad čia buvo žmonių, kurie juos palaiko, buvo tam tikras partizanis judėjimas ir žodžiu, šitokiu būdu tikėjusi, kad tai pavyks.